Praėjo jau 2 mėnesiai, kai garsioji bolų šeimyną atvyko į Lietuvą ir atstovauja Prienų Birštono Vytauto komandai. Vieni jais džiaugiasi, kiti jų nemėgsta, o reiškinį Prienuose vadina cirku. Jau daugelį metų krepšinio temomis rašantis žurnalistas Jonas Miklovas pastebi, susidomėjimas bolų šeima Lietuvoje vis dar yra didžiulis. Apie patį populiarumą to viso reikalo, tai jau galima sakyti turbūt, kad jau tai mažėja. Bet vėlgi mažėja toks labai sąlyginis žodis, nes jisai tiesiog buvo milžiniškas. Jisai buvo toks didžiulis, kad kai tik tai prasidėjo, gruodžio pradžioje tenai jis būdavo parašai bet kokį tekstą apie tai, kur kažkas pareiškė nuomonę, NSS Kanteris pareiškė savo nuomonę apie tai, kaip bolams seksis Lietuvoje. Ir tą tekstą paskaito daugiau žmonių, negu turbūt bet kurį kitą tekstą tą dieną. Tai tokie dalykai labai stebindavo ir tom dienom tai būdavo didžiulis ažiotažas. Dabar jisai sumažėjęs, bet vėlgi tokie pavyzdžiai, kaip tarkim savaitgalį žaidė Prienų komanda tam antrajam Big Baller turnyre ir tarkim pirmas rungtynes paskaitė daugiau žmonių negu rungtynės su Kosovu. Tai galima vos nesakyti, kad Prienų rungtynės su Rygos UEFA antra komanda žmonės domino labiau negu rungtynės kovos su Kosovu. Jie turbūt Lietuvoje nusileidžia tik tai Žalgiriui. Tik Žalgiris yra skaitomesnis, Prienai vis dar yra ta komanda, kuri domina žmonės. Vasario mėnesio skaitomiausias tekstas turbūt buvo Šaro nuomonė po rungtynių su Vytautu apie bolų situaciją. Tai būtent sujungu šituos du, Šarą ir bolus, gavosi skaitomiausias tekstas. Kai Šaras pasakė, kad na, mes negalim kištis į tuos dalykus, ką daro kita komanda, nes kiekviena komanda turi teisę elgtis taip, kaip jinai nori. Ir čia iš tikrųjų yra turbūt pati teisingiausia tokia nuomonė. Mes negalim teisti to, ką pasirinko kokį kelią kitas, ar ne? Jie pasirinko tą kelią, jisai gali būti geras, blogas, bet yra jų kelias. Tai tokia buvo Šaro nuomonė, nors turbūt ir galima suprasti, kad Šaras tokių cirkų pas save komandai neleisti daryti. Nepaisant didelio visuomenės susidomėjimo ir neregėto masto ažiotažo, Prienų klubas džiūgauti kol kas neturi kuo. Finansinius sunkumus bolų šeimynos atvykimas klubui įveikti padėjo, bet iš LKL turnyro lentelės dugno kol kas nekelia. Į tai dėmesį atkreipė ir treneris Gintaras Krapikas. Tai pradeda trukdyti ir tai akivaizdžiai matosi. Žaidėjim, ypatingai žaidėjim, kurie truputį prie kitokių reikalavimų pripratę, kurie nori laimėti, kurie nori atiduoti visas jėgas. O balo planas yra labai paprastas, labiau polimu duoti galimybę spindėti pagrindę savo sūnums ir visai nekreipiant dėmesio, kas yra po to, nes toks įsivaizduoja ir yra jo tikslas. Bet tai labai stipriai atsiliepia rezultatą. Didesnė dalis tai žiūri neigiamai, nes tai nėra toks tikras krepšinis ir tai, kas ten vyksta tikrų krepšininkų akise, yra truputėlį toks cirkas, ar ne? Žaidėjai, kurie buvo labai svarbus komandai, to rezultato nerodo, žaidžia vis mažiau, nes jie akivaizdžiai tam priešinasi ir ta priešprieša dabar jau pradeda tikrai labai jaustis ir galvoja rezultatam, tai tikrai turi neigiamą įtaką. Per 2 mėnesius Lietuvoje Lavaras Bolas ne kartą drebino žiniasklaidą skambiais pasisakymais. Tikriausiai jau girdėjote apie jo viešus ketinimus laimėti Lietuvos krepšinio lygą, įveikti Žalgirį ar Lietuvos rytą. Pro ausis tikriausiai nepraleidote ir Lavaro pareiškimo, neva iki bolų atvykimo Lietuva buvo niekas. Didžioji dalis žiniasklaidos jinai pasigauna tas pačias skambiausias Lavaro frazes. Kaip tarkim, Lavaras pasakė, kad Lietuva iki bolų buvo niekas, ar ne? Ir tuomet mačiau, kad antraštė pasigavo ir daugybė Europos krepšinio tinklapių, kur Europoje Lietuva tikrai krepšinio pasaulyje yra žinoma ir mačiau, kad netgi ten tie tinklapiai jie gynė, maždaug kaip tu Lavarai nežinai Lietuvos, Lietuva taigi laimi Europos čempionatus, taip toliau jie daug fanų turi keliauja. Tokios provokacijos, kad mes laimėsim LKL arba Lietuvos niekas nežinojo, jos paprasčiausiai yra jokingos. Bet tai yra jo strategija, jis taip elgiasi visada, prisimenu puikiausiai dar jo sūnus nežaidė NBA, į kokį lygmenį jisai jį tą vyresnį savo sūnų iškėlė, nesužaidus nei vienų rungtynių, reiškia, jis turi kažkokią savo strategiją, kuri daugelį atvejų pasiteisina. Šiuo atveju, kai tiesiogiai palietė mus, mes labai skaudžiai sureaguojam. Tas frazes mėtant turi būti kažkas po to, turi būti sekti kažkokie tai pavyzdžiai, kurie tai patvirtintų. O kai komanda vis pralaimi, šiuo atveju gaunasi skambios frazės, bet nieko po to.
Sporto žurnalistas Jonas Miklovas sako, bolų sukeltas triukšmas Lietuvos krepšinėje neturi jokių analogų. Aš pats bandžiau taip irgi vienu metu galvoti apie tai, ar kažkas buvo panašaus, turbūt, kad ne. Ir kaip aš sakau, tokie įvykiai, jie turi tokį žmonos testą. Jeigu mano žmona jau kažką žino, jeigu jau kažką girdėjo, nes jinai visai nesidomi krepšiniu. Bet jeigu jaunai paklausė, o klausyk, o kas čia tie bolai, ką jie čia veikia, tada aš jau suprantu, kad tas reikalas jau reiškia nuėjęs tiek plačiai, kad net jai įdomu apie tai yra pasiaiškinti, kas tai yra per dalykas. Tikrai. Aukštesnis lygis turbūt būtų babytės testas, jeigu jau jį praeitų. Būna ir toksai, būna ir ruošvinė, tada pradėjo klausinėti. ir kai jau tokie klausimai kyla, supranti, kad žmonės tai pasiekė ir pasiekė to žmonės, kurie krepšinių visai nesidomi. Bolų šau sudomino daugelį, bet treneris Gintaras Krapikas išvelgė ir grėsmių. Komandai, kurios žaidimo kokybė sirgalių toli gražu nedžiugina. Aš pasakysiu taip, Lavarų yra visiškai vienodai. Kokioj vietoj sezono gale bus Prienų komanda? Jo tikslas yra išreklamuoti savo sūnus, duoti jiems galimybę žaisti tarp vyrų, ko jie būdami Amerikoje neturi, žaisti profesionalų krepšinį, taip jame blizgėti, pasidaryti puikią statistiką, apie kitką jisai nesuka savo galvos. Aš neįsivaizduoju, kad jisai ir kitais metais čia bus ir žiūrės, kaip Prienų komanda ištraukti iš nacionalinės krepšinio lygos, jeigu taip atsitiktų ir jie ten iškristų. Aš galvoju, kad jis apie tai negalvoja ir tai jam visiškai neįdomu. Bet Prienam vis tik tai reiktų pagalvoti, tai gali tapti realybę. Kiek įmanoma visas tas laisvas krepšinis, visa ta tik reklaminis krepšinis turi šiek tiek pasikeisti vien dėl to, kad Prienų komandai reikia išlikti aukščiausio lygoje. Facebook'e prižiūriu žaidėjus, o kai niekas nevyksta, įsijungiu LKL profilį.